Julius Jucikas per apšilimą sulaužė lanką Jeruzalės PAIS arenoje, o rungtynės tarp Vilniaus Lietuvos ryto ir HPL nuspalvino dar ne vienas galingas dėjimas. Tiesa, dažniau šėlo šeimininkai, kurie įsirašė pergalę 84-77. Tai buvo antroji HPL pergalė prieš sostinės krepšininkus Europos taurės top 16 etapo G grupėje. Pirmą mačą Vilniuje žydų ekipa laimėjo 80-76.